Aš tik tai gal čia susirinkusi dėmesį atkreipsiu dėmesį, kad Philip Morris korporatyvinių reikalų vadovas juokiasi, kai mes kalbame apie vaikų sveikatą ir apie tai, kaip užtikrinti, kad produktai nikotino nepatektų pas vaikus. Tai aš jūs mačiau, kaip jūs tą darot ir man tikrai labai nemalonu ir aš apgailestauju, kad aš pakviečiau jūs į šį susitikimą ir tikrai nenorėčiau matyti tokiuose susitikimuose jūsų besijuokiančių, nes kalbam apie tai, kad jūsų produktai patenka į vaikų rankas. Ir vaikai naudoja nikotiną ir jie pripranta prie tų produktų. Tai man atrodo, kad tai yra visiškai nejuokingas dalykas ir kviečiu žiūrėti tą rimtai. Jeigu jūsų korporacijos požiūris į tai skiriasi, tai aš esu tikras, kad mes galėsime kreiptis jūsų vadovus ar atstovus, patikslinti, ar iš tikrųjų tai yra juokingas dalykas ir verta juoktis posėdžio metu. Aš tiesiog noriu pastebėti, tai mano tokia teisė, jūsų teisė juoktis, kai kalbam apie vaikų sveikatą. Aš norėčiau dar kalbant apie vaikų sveikatą, apie vaikų rūkinimą, galima, mes dar kartą pasikartosiu. Visom keturiom už, kad vaikus būtų galima apsaugoti nuo bet kokio rūkimo. Bet mes kalbame apie draudimą ir...